paskutinė žiaugų festivalio komandai, bet aš norėčiau Kestučio pagalbos, tas tai prašyčiau šalia, ir norime kiekvienam muzikantui įteikti po Algio Kriščiūno džiazo paveikslą. Tai labai norėčiau, kad pristatytum kiekvieną vardą pavardę ir atskirai dar paplokinam kiekvienam šauniam Klaipėdos džiazo orkestro nariui. Dovydas Kalmokas. Adomas Gintas. Galiausias Antrius Matėlėvas. Antrius Paragonų. Gintas Akurskis. Dabar bus vertinama, kad sąsikyrė žodas. Vaidotas Rūkas, gitarai. Aleksejus Morozas. Elektrinio posto. Šį vakarą prie mūsų prisijungęs svečias iš Storinų. Darius Dumas. Užvakar minėjo Grandrėjus. Grandrėjus. Vyčiuslavs Kastatovas, pasaulėjus. Negaliuos turintis mūsų išvato pašamųjų veteranas. Mūsų jaunosios dalyvis Jonas Šopas. Vyras, kad ne iš tos kartos, kad jau terpė, yra įsigytas augalas. Artūras Kelvys. Traumonas. Valdas Kurdokas. Traumonas Dimanijus. Ir Vyras Saugintas. Taip pat veteranas, kad įvykalės į Vatolį Manekį, Vyną, Vytorius Vadovskis. Mūsų Rumanijus, primintas numeris vienas, Dmitrijus Nemcovas. Na, taip pat atgaras, bet ne toks didelis kaip Vytorius, Jonas Katauskas. Na ir žinoma, orkestro vadovas Kestutis Sol. Labai norėčiau pakviesti visą prarastų dvų šaunį šeimą, visus. Vėliau momentą prašau lygčią, aš jau turime jūs dovanėlę. Vėliau, juk Violeta nedaimuotų taip gerai, būtų nebūtų šaunus vyras. Ar pritarėt man?
bičiulius. Yra koralius kolektyvas. Diena, Vytis, Eimantas, ar galite ateiti čia? Čia žmonės, labai išties mums daug padeda, dizaino sprendimai. Dabrinė Vauva, Jazz LT, dėka atsinaujino, tapo išmani. Taigi, dovanojam. Dovanojam Kriščiūno paveikslą. Aišku, diena pati padėjo maketuojant. Ačiū Jums labai. Taipogi, vadovau yra sūnės viešbučio Amberton. Atstovo Žilvinas Vasiliauskas. Ar nepradingo? Ar matome Žilviną? Žilvinai! Labai dėkojame iš ties viešbučio Amberton. Visada pasistengia, kad džiazo žvaigždės nuo to ištapamas, pasirūpinta. Labai labai dėkinga. Taipogi norėčiau iš mūsų komandos noriu išskirti vieną žmogų. Tai Algis Ražauskas, kuris mums padovanojo šių metų džiazo filmuką, o kodėl mes mylim džiazą. Ar jie galite, nežinau, tas tarp filmas. Žinau, kad muzikinio teatro vadovo nėra, bet norėčiau galbūt paprašyti atstovų perduoti irgi mažą dovanėlę.